Sveiki atvykę į Marijampolę. Aš futbolo komentatorius Karolis Tretjakas. Įvarčių sausra. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę ir čia smūgis galva Liviu Antalis smūgiuoja virš vartų. Vagų prie kamuolio, tas pats Stanislavas Kišas, Ertonas ir tiesiai į Ivaną Kardumą. Dar puikiau sužaisdavo Lukas Paukštė. Čia labai perspektyvi ataka, smūgis galva, ajajai! Taip rizikuoti iš karto epizodas pavojingas. Čia štai toks bandymas, Tomislavas Kišas, vienu lietimu. Kol kas tas spaudimas vaisių neduoda, čia smūgis iš toli ir jis netikslus. Prisiminti tik vieną epizodą, kai Pomorelis buvo įsiveržęs į baudos aikštelę. Čia tiesiai Armantui Vitkauskui į rankas. Kišas daug erdvės prieš jį ir blokuojamas jos smūgis. Čia pataisimas ir šalia virpsto. Kampinis yra. Galva. Taip. Kol kas rungtynės tokios ganėtinai klampokos ir su nemažu klaidų dvelksmu, jeigu taip galima pasakyti. Čia Mikoliūnas pabandė pagrasinti iš toli. Turbūt pagal tokias... ir nenorėjo šioje situacijoje rizikuoti. Čia Ertonas, link Antalio, Antalis baudos aikštelėje. Vienu lietimu reikia, tačiau toli nuo vartų skrėjo kamuolys. Baubimas Marijampolėje, Tomislavas Kiša. Kardumas! Ivanas Kardumas! Traukia šį baudinį! Neleidžia Ivanas Kardumas įmušti 11-ojo įvarčio Tomislavui Kišai. Na čia ir gauna geltoną kortelę. Įdomu. Pasižiūrėkime, dėl ko ginčiasi Marijampolės Sūduvos žaidėjai ir tik ne dėl to, kad Ivanas Kardumas nelaiku. Paliko vartų liniją. Būtų įdomu pamatyti epizodo pakartojimą, ar tik neteks pakartoti. Taip, panašu, jog teks pakartoti šį smūgį Tomislavui Kišui. Baudinio. Ivanas Kardumas! Wow! Wow! Tačiau kas vyksta Marijampolėje? Kas vyksta Marijampolėje? Dar viena geltona kortelė. Netikslus žalgiriečių perdavimas, perima kamuolį Sūduviečiai. Golubickas, Vytas, kelia kamuolį toliau į priekį, Gerla. Čia! Įvartis! Mihretas Stopčiakičius išveda Sūduvą į priekį. Pasiklausykite, kas darosi Marijampolėje. Pergudrauja varžovą. Kišas gali atlikti smūgį, jis tą ir daro, ir smūgis netikslus. Pavojinga ten prarasti kamuolį, tuo naudojasi Sūduva Jankauskas. Visgi Baravykas atstovi savo poziciją, čia slysta Dili. Slystelė Dili. Verbickas atiduoda kamuolį į dešinę. Verbickas, jo smūgis ir virš vartų. Dar viena Žalgirio ataka. Gražiai žaidžia Kišas, perdavimas į kraštą. Į baudos aikštelę, smūgis galva, tačiau netiksliai galbūt. Geras perdavimas į kraštą, ten laisvas Baravykas į baudos aikštelę. Perdavimas, čia Modestas Vorobjovas. Proga nebloga, apšaudimo kampą Modestui Vorobjovui. Ir tai yra viskas Marijampolėje. Viena įspūdingiausių Marijampolės Sūduvos pergalių šiame sezone, tiksliau net ne šiame sezone, o pastaraisiais metais.